Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Švyturys ekstra. Nealkoholinis. Gyvenimui su daugiau skonio. Iškirp šitą, Tomai. Gerai. Gal nepradėjom. Na kągi. Na kągi, pasiruošęs? Aš esu pasiruošęs. Pristatyk savo problemas įžangoje, kad žmonės suprastų, dėl ko tu toks truputį šiandien lėtesnis. Jo, prieš pasisveikinant su jumis, noriu pranešti, kad vakar buvo minimas vieno iš legendų Igno Slieko Grinevičiaus gimtadienis. Tai aš dėl to šiandien esu kiek užkimęs. Ir rausvesnių akių, tikiuosi, žiūrovai ir klausytojai man atleis. Šliekas, jei nežinau, tai yra vadinamasis 3 prieš 3 krepšinio krikštatėvis Lietuvoje. Kartu su Dainiumi Novickiu, su kurio kartu ir buvo švenčiamas irgi gimtadienis. Sliekas yra 3 prieš 3, prasirodo organizacijos prezidentas. Tai su... Moka įsisukti, jis visais laikais mokėdavo įlysti šiltą vietą. Dėl to Sliekas, žinai, įsirango. Tai tau tikrai reikia šiandien... Reikia, palauk, taip pasisveikinsiu. Tai sveiki visi mėly ir mylimi NBA fanai. Su jumis laida apie nealkoholinio švyturio alų, kurį aš tuoj pat atsikimšiu, nes man šiek tiek sausiau burnoje po vakaro. Ir priminkim dar kartą žmonėm, kad mus remia daugkartiniai Niderlandų čempionai. Šį sezoną 15 iš 15 rungtynių Eredivizie divizija laimėjo Eindhoveno PSV. Benchomono pas mus taip pat remia sil.lt, sporto ir laisvalaikio prekės, kurias galite įsigyti su 15% nuolaida, panaudodami kodą 3x15. Ačiū Jums visiems. Atleiskite, šį kartą mes dėl tam tikrų kliūčių negalime filmuoti savo tyliojoje studijoje, tai galbūt ir išgirsite vieną kitą biliardo kamą. Bet kol kas pūlo žaidėjų ne tiek daug už mūsų susikoncentravę. Darbo sąlygos yra pakenčiamos. Gerai, tai pradėsim, aišku, nuo svarbiausio dalyko pastarosiomis savaitėmis, apie ką visi kalba ir kuo visi dalinasi. Spotify Wrapped. Tai Spotify Wrapped, be abejo. Tai nėra NBA in-season turnyras. Net čia pasileido mano Iki kurio mes dar nepriėjom. Ne, iki in-season turnyro prieisim, ką tu nori? Tu kaip hipsteris, kuris klauso visokių muzikos kūrinių, kurios dar du žmonės yra girdėję, pasidalink savo... Tai aš visų pirma... Originaliomis įžvalgomis ir 2023 metų, kaip čia pasakyti, melomano išgyventomis patirtimis. Nu, mano rapt klasikinis visai buvo mikstūra tarp roko, hauso muzikos, popso ir dar visokių nesąmonių. O šiaip tai aš kviečiu visus labiau negu Spotify rapt pasižiūrėti mano metų rapt apie... Gražiausias metų dainas, aš Mačiau, skaičiau, nieko nespratau. O muzikos klausai bent jau? Muzikos, tos, kur tu pasiūlei. Apmaudu, trečius metus išdės, aš sudarinėjau penketuką gražiausių tais metais išgirstų dainų. Paskutinių šių metų 2023 top 5 dainos plus dar viena bonusinė yra atgulę mano Instagramo highlightuose. Kviečiu pasižiūrėti ir susipažinti ir tai bus geriau už bet kokį Spotify rap. Tu turi komentarų apie savo rapą? Mane nieko netikėto nėra, ko negalėtum išskaityti iš mano Beyoncé. Tai Carterių šeima yra 5-4 vietos. Carterių šeima, o kuris? Beyoncé, Jay-Z. Beyoncé 5, Jay-Z yra 4. Tai jo koks penketukas pas? Nu, tai gali toliau spėliot, nes tikrai labai lengvai atspėjamas. Nu, ką, žinau, ten 50 cent, nėra, The Game. Nėra Firi, nėra. Eminemas, tikrai yra. Eminemas trečias. Taylor Swift. Tu išprotėjai gal. Atsiprašau, Miley Cyrus. Nu, čia geriau, bet tikrai ne. Nu, gerai, kas pirmas vietos rytas? Man šiandien sunkiau smegenis veikia, tu manęs nekankink. Ir mūsų klausyti. Nu, gerai, antroje vietoje yra... patyręs reperis Nes. Okei, galėjau irgi Ir pirmoje vietoje yra patyręs
daug visko šiaip gyvenime patyręs specialistas jai. O, ką jie? No. Jo, daug patyręs tikrai. Daug visko gyvenime patyręs. Blam, netikėta, šiaip aš žinau, Kanye Westo nebūčiau pasakęs, kad pas mane galėtų būti irgi kartais Kanye Westas, kažkais metais gal ir buvo. Bet... Supranti, kad jisai labai daug kur įkišęs rankas ir yra daug dainų, jo, daug produkcijos. Jo, bet ten, žinai, Fitas su Jay-Z ir Rihanna ir jisai eina... Tai yra užkilęs, žodžiu, vienai. Visus, tai jo, tikrai va toks... Bet nesidalinai niekur, nei socialiniuose tinkluose. Ne, tai ką čia dalintis, aš jau senu, kažkaip socialiniuose tinkluose, pastaruoju metu tik tai kažkiek Twitter'e aktyvesnis sporto klausimais, o bendrai paėmus, tai Facebook'e mano paskutinis postas prieš kokius pusę metų. Tu galėjai buvo... už kaltų halės langų čia, reikėjau numesti, žinai. Jo, galėjau, true that. Na, okay. Šiaip, pala, kažką dar nejau, man labai patiko, kad, nu, kadangi ten padaro tą išsamę analizę, tai suranda geografiškai tau kažkokį artimą miestą pasaulyje, kur maždaug muzikos klausė panašiai kaip tu. A ne? Tai man surado miestą kažkur Naujojoje Zelandijoje, kur irgi žmonės daug klausė Afromeno, Outkastus ir Tupaką. Because I got a... Kiek žinių. Gerai, viskas. Važiuojam. NBA krepšinis. NBA taurė. Rytį, aš kiek atsimenu... Aš prognozavau tikriausiai Milwaukee Bucks pergalę, man atrodo. Ar Lakers. Man atrodo Milwaukee Bucks, bet... Man atrodo, tu šiandien daug ko net neatsiminsi. Aš tikrai prognozavau Boston Celtics, kurie sufeilino ketvirtfinalyje prieš Pacers, tai mano prognozija jau bet kokią atveju neišsipildė, bet iš kitos tinklelio pusės Lakers dėjau į finalą. Ką nori papasakot mums apie ketvirtfinalius ir pusfinalius, kuriuos matai? Man atrodo, apie ketvirtfinalį galim pašnekėti, vis tiek buvo dviejų lietuvių dvikova. Yeah. Domanto Sabonio trigubas dublis, kurio nepakako ir retokai šiaip pasirodantis dalykas paskutiniu metu su Domanto Saboniu, kad komanda geriau atrodė savo aikštelį, turėjau manį tiesiog pliką plus minus rodiklį. Bet jo minučių neužteko, buvo plus 6 su juo, bet... Šiaip kelis sikius Jonas Valančiūnas taip lengvai susitvarkė su Domantu Saboniu. Bet tuo pačiu JV ir pražangų prisirinko. Ir išsibaudavo. Bet jau dalis iš tų pražangų buvo išprovokuotos būtent Domantu Saboniu. Pirma mano mintis yra tokia, kad Pelikanai jau trečią kartą šį sezoną nugalėjo Kings. Ir akivaizdžiai tampa tokia... Jo, mes kai kalbėjom, tu sakai, kad negali būti, kad tris kartus... Netikėjau tuo, bet tampa tokia grinai boogie team Sakramentui. Ir man galvoje yra po šios nakties vis tiek mintis, kad Kingsai su Lakeris būtų geriau pasikovę Las Vegas'e. Silpniau pasikauti negu Pelikanai, būtų, kaip pasirodė tikrai. Būtų įdomesnis pusfinalis, bet... Gerai, kad grįžom į šitą filmavimo vietą. Labai, labai patinka man čia. Nieks neblaško. Tai jo, kalbant apie lietuvišką ketvirtfinalį, tai Kingsai pradėjo labai stipriai. Plus 15 ten pirmam kelnybą. Ir atrodė tempas tas jo, visi išsikūrė. Triukšmingai fanai savo tikrai labai gerai pradėjo, labai galingai pradėjo ir sakyčiau, kas leido Pelikanam greitai nuraminti areną ir atvesint varžovus, tai tolimi metimai, Brandono Ingramo lyderystė ir pakankamai greitai rezultatas apsilygino. Trejus Murphys grįžęs puikiai juda. Labai daug kas iššovė, iš tikrųjų, Herbo Jones'o superinės rungtynės ir jisai žaidė labai agresyviai. Ir daug matėm situacijų, kur tiesiog, net nekalbant apie ten priekinę liniją Zioną, Valančiūną, bet antrą, trečią poziciją, kur Pelicans turi ūgio pranašumą ir grinai per tą vat, fizinį pranašumą verčia taškus. Iš to daro taškus, iš to daro antrų šansus. Pelicans taikliau atakavo iš toli, kaip be būtų keista, ir galvoju, kad Kingsam ypatingai išsturbdavo energiją iš rungtynių tai, kad po derinio idealiai išvedamas metimų yra Misteris raištis nuo prakaito Kevinas Herteris, kuris tiesiog daužo laiko priekį, lanko priekį. Kai jis jau gauna tą metimą, visi kyla iš savo vietų ir tada atodusis po atodusio į lanką. Ir, sakyčiau, tikrai labai vaiba žudo, kai tavo metikas laisvas. Su Keiganu Mariu irgi panašiai. Jisai pradžioj sumetinėjo, atrodė viską, šlapęs metimukas toksai ir paskui irgi. Geronas Foksas vienas iš 7 tritaškiai tas pats. Sakyčiau, jam irgi buvo nelengva. Prieš aukštesnį žmogų dažnai turėdavo žaisti, pataikymas nebuvo geras, nusibaigęs 30 taškų, bet matom, kad 6 klaidos, nemažai spaudimo gaudavo jis.
iš varžovų. Man toks labai, sakyčiau, psichologinio lūžio momentas, gal aš jį perdėtai įvertinu, bet man tai atrodė. Ir toks jausmas buvo, kad vat, nuo to momento rungtynės praėjo visiškai krypti pelikanų pusę, tai yra Brandono Ingramo tritaškis, kur nuo lanko galo atšokęs kamuolys, pakilo aukštai į orą, antrą kartą atsimušė į lanką ir įkrito į krepšį. Ir prieš tai buvo kaip tik tie Herterio nepataikymai, toks šešių taškų svingas gaunasi ir atrodo, kad tai labai stipriai įėjo į galvas Kingsam. Pelikans antroji rungtynių pusė, aš sakyčiau, kaip išvykos komandas žaidė pavyzdingai, labai trausmingai gynyboje, geras pataikymas, nuostabus Brandonas Ingramas. Su prastom Zajono Williamson rungtynėm. Realiai Zajonas jo, vienintelį, labai mažai metimų ir ne jo rungtynės, ir jis netgi ten pasibandė tą tritaškį. Kas man patinka, kad jis nebando šį sezoną, nes akivaizdu, kad kol kas jis negali stabiliai tų metimų pataikyti, bet realiai starto penketas sužaidė visi dviženkliam rezultatyvume, nuo suolo šeštas žmogus buvo, kalbu apie Murphy. Kingsuose irgi buvo kaip ir Malikas Mankas, bet sakyčiau, nuvylė kai kurie žaidėjai bendrai paėmusi ir tiesiog gynyboje akivaizdžiai, nu jie nesvarko su Pelikans, kai žaidžia, nes turi per daug mismečių. Aikštėje būna bent trys pozicijos, kuriuose tiesiog Pelikans yra aukštesni ir man susidaro įspūdis, kad tai labai, labai neparanku yra Sakramento. Nu šiaip Sakramento jau, žinai, įprasta daina yra, kad jie baudos aikštelės ypatingai taškus pralošia, o dabar šitos rungtynės, dar kaip tu ir sakėjai, Pelikanai dar 30 geriau metą. Jo, ir mažai, statistika yra Kings 14 iš 41, Pelikans 14 iš 31, tai 10 metimų daugiau atliko Kings, bet pataikė abi komandos po lygiai. Ok, toliau, tai pusfinalis išėjo Lakers ir Pelikanai, apie tas rungtynės net nežinau, ar daug verta šnekėti. Nuoširdžiai manau, kad ne. Lebronas Jamesas pirmoji pusėje, man atrodo, buvo netrigubą dublį turėjo. Ir logo tritaškį smeigė. Nuoširdžiai aš prasukinėjau ir supratau, kad ten neverta gaiš laiko, nes Pacers su Bucks'ais naktį tiesiogiai pažiūrėjau, Lakers atsikėlęs bandžiau kažkiek, bet tikrai nėra ten ką daug kalbėti. Lakers kažkaip per lengvai nuėjo iki finalo, jų vis tiek didesnis buvo iššūkis rungtynės Phoenix Suns. Ir ta situacija įdomi pabaigoje. Apie su ant suolo rubrikoje galėsime apie tą situaciją. Bet Lakers buvo geresni tose rungtynėse, mano nuomonė. Ne, ten paskui, nu gerai, aš net ir išsispoilinsiu. Jo, ant suolo turėjau tikrai teisėjų tą sprendimą, kai duoda minutės pertraukėlę LeBronui Jamesui, kai kamuolys nėra užvaldytas ne vienos komandos, ko neturėjo tikrai duoti. Bet tuo pačiu po tų rungtynių, Kevinas Durantas pats sakė, čia vienas momentas buvo 48 minučių rungtynėse, visiškai čia vieni švilpukai į mūsų pusę būna, kiti švilpukai ne į mūsų pusę, čia yra, dėl šito verkti yra nesam. 48 minučių rungtynėse Lakers tikrai buvo geresnė komanda, geriau žaidė ir stabiliau žaidė. Buvo labai gerų atkarpų Duranto, tie jo įėjimai, įmetimą, tritaškį ir Sun sugebėjo panaikinti berodis apie 12 taškų skirtumų pasivyt, bet Lakers daugiau mažiau tas rungtynės kontroliavo. Atrodo labai geros formos būtent dabar ant in-season turnyro Austinas Reevesas. Jo tritaškis buvo beveik uždarantis rungtynės, aišku, po to metimo buvo ir ta situacija, apie ką tu kalbėjai. Lebronas, nu, jau nebestebina. Matosi, kad jis labai nori šitą turnyrą laimėti, matom ir iš skaičių, kiek jis duoda komandai. Jo, ir paskui net komentavo jisai taip, kad ir man ši pagrindinė mintis, kad jeigu žiūrim į Sansus kaip kontenderius, komanda, kuri gali kovoti dėl žiedų, aš nematau jų tai padarančių su Jusufu Nurkinčiaus pick and roll gynyba. Nu, jis nėra Nikola Jokičius, kad polime tiek stipriai kompensuotų, bet kokius trūkumus, kad tu sakytum, ta gynyba nėra problema. Ji yra per lengva atakuot, jis yra ganėtinai minkštas, jis nelabai gali net ir vienas prieš vieną tempo krepšių laimėti rungtynę su Anthony Davisu, pavyzdžiui, nors Davisas nebuvo, kad ten baisiai siautė tas rungtynės. Bet labiau aš kalbu apie pick and roll, apie 2 prieš 2, apie lanko saugojimą. Kažkai atrodo per lengva yra pro jį prasiveršti, atrodo per lengva yra per tą jo drop gynybą. Bet žinai, nu, pelnyti taškus ir geriau nebus, aišku. Jie neplanavo laimėti su puikia gynyba tikriausiai. Nu, tikriausiai jie nori, kad jų vizija yra turbūt tokia, kad žais Durantas, Bukeris, Bylas, tai bus super komanda, super žvaigždžių komanda ir jie gali laimėti. Bet kol kas tai nėra Bukeris, Bylas, Durantas. Dažniau mes matom, kad yra tiesiog Durantas apsuptas. Nu, dabar Bukeris apsuptas. Nu, tai buvo Bukeris žaidė šitose rungtynėse taip pat, bet dažnai mes matėm šį sezoną tokių situacijų, kad yra tiesiog Durantas apsuptas, o Kaugy, Erikas Gordonas yra antras geriausias žaidėjas aikštėje ir sunku įsivaizduoti, kaip jie daug laimėtų, daug pasiektų.
Lakers yra geresni šio sezono stadijoje. Nebūtinai jie bus gal geresni, kai jau kalbėsim apie playoffus, bet šiuo metu Lakers yra geresni ir jie pelnytai laimėjo. Nu, Kevinas Durantas po rungtynių dar sakė, kad jisai irgi renkasi Lakers kaip laimėtojais šito NBA taurės. Jo. Sako, visų pirma dėl to, kad mus nugalėjo, aišku, ir šiaip Saizas ir visa kita Lakers'u yra. Smagiausia, ką Durantas tam interviu po rungtynių pasakė, tai kad pradžioje aš irgi galvojau, kad kažkaip per nesamoningas formatas tai season tournament, bet dabar esu didžiulis fanas ir labai smagu, kad yra papildomus. Durantas apsakė? Jo, okay. Jo aš turiu pasakyti, kad kai vyko tas grupė etapas, Nu, nieks nesuprato, kas ten vyksta. Nelabai aš net skaičiuodavau, žiūrėdavau, kam ten ką reik laimėt, kas pateks, kas nepateks, bet ketvirtfinaliai jau buvo smagus, jau tikrai matėm kokybišką krepšinį, gerą kovą. Vienas iš dviejų pusfinalių šią naktį man apskritai buvo nuostabus su tom visom pritemusiam šviesom. Gal trūko Pacers sirgalių, nes kai Pacers'ai namie žaidė su Celtics, tai tikrai geras ošimas buvo labai, tikrai, labai gera atmosfera. Kažkiek net pasijaučiau, kaip žiūrėdamas Eurolygos rungtynės. Las Vegas'e be abejo, Nu, publika ten daug žvaigždžių, celebričių, buvusių žaidėjų, daug neutralių žmonių, kurie tiesiog turi daug pinigų ir patenka į tokį renginį ir nėra, kad ten Pacers die hard fanai, bet pats krepšinis buvo labai geras rungtynės. Įtemptas. Tiesą sakant, labai džiaugiuosi, kad laimėjo Pacers, gal prieisim prie tų rungtynių, pasakysiu kodėl. Tai jo, tai ir kalbėkime, gerai, apskritai apie Tyrese Haliburtoną būtinai reikia kalbėti ir apie visą Pacers komandą, apie su Bostonu galų gale vienas iš pirmų retų kartų sezone, kai Indiana dar pademonstravo ir visai neblogą gynybą. Nors aišku buvo, kad Bostonas ten ir laisvų metimų kelių nesusimetė, bet šiaip buvo ir gynyba gera, ir nu, Tyrese Haliburtonas vieną po kitų rungtynių daro tiesiog masterpieces. Pirmam ketvirtfinalyje yra trinkamas dublį be klaidų, dabar irgi nulis klaidų su 15 rezultatyvių perdavimų. Tai yra absurdiškai ir aš kalbėjau jau šią savaitę vienoje laidoje, kad tas toks, aš jau minėjau ir prieš tai, kad skaitinė prasme ir tokio brandaus žaidimo prasme Chris'o Paul'o vaibas man visą laiką yra su Tyrese'u Haliburton, aišku, stilių žaidimo yra ne tas, bet taip kaip kontroliuoja tempą. Prailgintum Chris'o Paul'o galūnės, įsadytum į ten kokį viduramžių tą aparatą, kur tempdavo, prailgintum Chris'o Paul'o kojas ir kas būtų Tyrese'as Haliburton. Tikrai taip, kažkas ta bus, nes kontroliuoja rungtynių tempą visiškai, nesavanaudiškas įžaidėjas, kuris bet puikiai gali irgi pats užsibaigti. Yra tas dalykas, jau mano, nu, jisai labai neestetiški, net tas four point play, kurį jisai su Bostonu įsimetė ten rungtynėms einant į pabaigą, tris taškai su pražanga, nu tas jo metimas yra toks neestetiškas. Tai yra labai, labai retas atvejis, kai elitinis žaidėjas aukščiausio lygio meta labiau iš rankų nei iš kojų. Ja. Tai yra nu, beveik beprecedentis reiškinys, jisai meta beveik nepašokęs ir visos jo metimas eina iš rankų. Dėl to, man stebint jo žaidimą, jau kilo toks pastebėjimas, kad jo metimai, ar tai būtų tie iš labai toli, ką jis dažnai mėgsta pasitikrinti iš 8, beveik 9 metrų, ar tai būtų iš arčiau, jie būna arba labai taiklus, arba labai trumpi. Pas jį beveik nėra tų tokių, kur atrodo geras eina ir išsisuko, neįkrito, buvo labai arti. Ne, pas jį beveik visą laiką yra arba per silpnas metimas, arba idealus. Bet procentai geri, jam tai veikia. Aš klausiau jo pokalbį su J.J. Rediku, kur jo paklausė apie šitą jo keistą metimo techniką. J.J. Redikas sako, ar nėra bandę tavo treneriai mokykloje, universitete pakeisto. Ir jisai sakė, kad yra buvę trenerių, kurie sakė, kad čia negalima taip mesti krepšį ir mes privalom keisti iš pagrindų visą jo metimo techniką, išmokinti į tą taisyklingą iš riešo Kevino Lavo metimuką. Bet jo treneris universitete pasakė, kad tai jisai pataiko, koks man skirtumas, kaip jisai meta, jisai pataiko. Ir po to, kai jau buvo visi tie pre-draft Nu tada buvo, pokalbiai, kad bus stoguojamas už tą išsimetimą, žinai. Jo, bet jisai nebuvo stoguojamas, jisai turi ilgas rankas. Ir žino, kada jam reikia atakuot. Jisai gerai skaito žaidimą, jis beveik visada priema teisingą krepšinio sprendimą. Kada reikia mes, kada reikia perduot kamuolį. Už tai pas jį nėra klaidų, nes pas yra arba asistas, arba metimas. Ir driblingas jo yra toks, kad nu ne kaip paskalinėti aukštas, o toksai nu
tvarkingai valdomas kamuolys abiem rankom. Ir esmė, kad kaip jisai sakė, pasakojo, artėjant draftam, visi tie pokalbiai, pre-draft dalykai, Steve'as Kerr'as, Golden State Warriors treneris, pasakė, kad labai norėčiau šito žaidėjo ir vienintelis dalykas, ko negalima daryti, gink dievę, negalima lys prie jo metimą. Palikti ramybę, žodžiu. Tu sugadinsi žaidėją, jeigu aiškinsi jam, kad reikia mesti taip, bandysi jį mokyti keist, sustatyti ant jo alkūnės kažkaip kitaip. Čia galbūt aukštaugiam, kurie meta baudas ten 30-40% taiklumų ir apsimoko eksperimentuoti arba Jeremy Stoutchinui, nes tu neturi ką prarasti tiek. Lonzo Ballas ilgai ir universitete metė 30-40% taiklumų, tada atėjęs į lygą su savo siaubingu metimu, nieko nepataikė ir kol jam vat realiai nerekonstravo metimo treneriai, buvo labai prasta situacija ir buvo kaip tik, kur atrodė, bus iš tų, kad, nu, palikit ramybė, jeigu jisai taip išsimeta, tai jis pataiko. Kaip yra su jo broliu, Lamelo Bolas irgi išlikštokai metą, bet pataiko kažkiek ir visi palieka. Bet vat Lonzo buvo rekonstrukcija patėjo. Kad jisai ten būtų metimų duobė ir pats galbūt pradėtų galvoti apie tai trenerį, taip, pradėtų jo, galvoti nebuvo apie tai. Taip, nebuvo poreikio, nepasikeitė prasme. Kaip prisiminkim, kad tai yra Sacramento Kings žaidėjas. Taip. Kad tai yra Domanto Sabonio mainų objektas. Taip. Ir dabar, aišku, lengva yra visokius kalbėti, kad ten Kings išmainė ne tą žaidėją. Reikėjo mainyti. Galima buvo nieko nemainyti. Galima buvo turėti Haliburtoną su Foxu. Tuo metu, kai vyko tie mainai, man jie atrodė labai netikėti tokie keisti, kam Kingsam to reikia. Kam Pacers atiduot Sabonį, tada man atrodė tai. Man ten visai aišku, jie ir turėjo tą, kad du žaidėjai, okei, mums reikia išrinkti. Čia toks ir absurdiškas 90-ųjų požiūris. O jėzau, turim du per gerus žaidėjus, kaip sunku bužai su dviem žaidėjais, kurie gerai valdo kamuolį, skorina ir pasuoja. Du kūrėjai, nedaug dievų. Kaip įmanoma šiais laikais su dviem kūrėjai žaist? Velnės. Atamanas Eurolygą laimėjo, įsivaizduoja, su trim. Aš pasakęs pas tą patį Ignas Lieka Griniavičių užvakar laidoja apie šitą kalbėjom, kur yra, Ignas sako, nu, žinai, klasikinis tas win-win šitie mainai. Nu, nėra jie tokie win-win, kaip mes čia Lietuvos fanai norime sakyti. Nu, tai Tyrese Haliburtonas yra super žvaigždė, prie kurį galima lipdyti visiškai komandą ir, nu, jis yra gynėjas ir, nu, gynėjai šiaip konstruoja žaidimą NBA lygoje ir Eurolygoje ir visur visame kame. Taip, su visa meilė ir pagarba Domantui Saboniui, nu, čia nėra win-win, išlošė Indiana. Jo, žiūrėk, viskas labai... Domantas, puikiai situacija, viskas gerai. Labai paprasta, Domantas Sabonis, jeigu dar nėra pasiekę savo lubų, tai jis va tiek nuo lubų yra, ne? Tyrese Haliburtono lubas dar kažkur ten, mano ranka gal netiek nepakyla. Čia dabar prasideda kalbos, kad kitos žvaigždės lygoje mato, kaip žaidžia Haliburtonas ir Indiana gali tapti patrauklia vieta žvaigždėm ateiti, nes norės žmonės žaisti su Tyrese Haliburtonu, nes tu su juo gali laimėti. Ir jisai atrodo, kad turi tą teisingą požiūrį, kad jam reikia pergalių, kad jam nėra nesvarbu reguliarus sezonas, jam atsirado in-season turnyras, jis čia žaidžia mėgo, jis visą kultūrą pakeitė, lyderis, jisai veda komandą. Jisai laikrodį žiūri uždaręs rungtynę. Sako, dėjim. Koks laikas? Penkios minutės po dėjimo. Penkios minutės po dėjimo. Ir Lillardas užrespektino šitą spaudos konferenciją, kas man labai patiko. Bet jeigu jau kalbam apie rungtynės pačias, ne tik apie Tyrese Haliburtoną, kuris nusipelnęs yra kiekvieno komplimento ir manau, kad daugam tampa vienu mėgstamiausių žaidėjų šiuo metu iš tų jaunesnių lygos žvaigždžių, vis tiek mūsų karta, vadinkim, tokia nuėdinėja, ten jau visi Kariai, Butleriai, Lebronai, Polai, Durantai, netgi Kawhi, Polas Džordžas, jie, nu kaip, dar 2-3 metus mes jais pasidžiaugsim, bet jie artėja prie pabaigos, tai iš jaunųjų žvaigždžių Tyrese Haliburtonas, Anthony Edwardsas, kalbant apie amerikiečius žaidėjus, tai tikrai verti ne tik dėmesio, bet ir didelės pagarbos už tai, kaip jie žaidžia. Bet jo, pačios rungtynės, ten juose buvo daug įdomių dalykų. Ne tik Tyrese'as Haliburtonas. Aš mačiau tavo, gali pacituoti savo tweetą, gal. jo, Milwaukee Bucks negalėjo niekaip apsiginti pirmo rungtynių pusėj. Matėm jų tikrai labai silpną gynybą, kas šį sezoną yra jų problema. Ir nuo trečio kėlinio pradžios specialistas Adrianas Griffinas sustatė zoną 2-3. Kas nėra blogai. Tu priverti varžovus galvot, kaip dabar žaist, prisitaikyt, tu keiti rungtynių tempą ir ta zona 2-3 padėjo Milwaukee'ui panaikinti 12 maždaug taškų atsilikimą, persverti rezultatą. Lillardas sušėrė tritaškių,
Janis uždominavo kelis kartus baudos aikštelėje, pavyko apsiginti, pavyko Pacers įvelti į tam tikras abejonės, kaip čia atakuota zona. Ir viskas, okei, tu jau padarei, ką reikia su zoninė gynyba. Bet jie gynėsi tą zoną 20 minučių be perstojo, kas profesionale krepšinėje man yra juokinga. Tai tu, reiškia, ant tiek nepasitikė savo gynybą, savo žaidėjais, kad jie gali apsiginti, kad zona 2-3, kas šiaip yra, nu, vadinkim, tokia tinginių gynyba. Jo, tai čia yra, yra tarpmokyklinių gynyba, kai tu neturi bėgioti, mes tarpmokyklinę sezoną gindavomės, nes ne vienas nepasiginti, tai, bėgioti, kad mažiau reikėtų. Tai tau čia tampa taktika, su kuria tu visą antrą rungtynių pusę planuoji stovėti. 2-3, ties baudų linija. Nieko nėra, ten yra visiškai ta niekana teritorija, kur, nu aišku, Pacers pradėjo perskaityti. Tai jau sprendė. Brusas Braunas įkerta ant tos baudų linijos, ten nieko nėra, jisai turi tą savo flauterį, jisai iš ten gali perdavimus paskirstyti. Galų gale pasitinka zoną 2-3, Lillardas, Beasley. Haliburtonas ateina ir pro tarpą tarp Lillardo ir Beasley eina į baudos aikštelį ir per Bruko Lopesą metą flauterį. Lillardas ir Beasley plačiai žinomi lockdown defenderiai. Tai dar Beasley dar vadinkim. Bet tai, žinai, zoninė gynybo niekas nėra lockdown defenderis, tu dengi zoną. Bet, nu, ir viskas fine, ta zona buvo geras sprendimas stabilizuoti rungtynes. Bet laiky 20 minučių, be perstojo zona, net po netaiklių metimų jie grįžta ir nerenka žmonių, o ten susistoja, pirštai susibado į zoną. Absurdas. Aukščiausio lygio krepšinėje profesionaliam. Absurdas. Vilniaus mėgėjų lygoj normalu 40 minučių stovėk 2-3 zona, nes kitaip neišeis, nes visi padusė ant pakmus pilvai žaidžia. Nu blemba, aš už tai gal net Adrianą Griffiną galėčiau ir ant suolo pasodinti. Čia nu, nežaidėjai nusprendė, kaip reikia gintis treneris, jiems pasakė, plus dar galų gale NBA tu tą zoną, kai giniesi, tai negali Brukas Lopeso stovėti po krepšiu, kiek nori, kaip Europoje. Jam 3 sekundės, jisai turi išeiti iš baudos aikštelės, jam sunkiau saugot krepšį, jis turi būti prie kažkokio tai žmogaus. Nu ir Pacers'ai prisitaikė prie to zonos, labai tvarkingai pradėjo ją pjaustyt. Baksai sugebėdavo po savo taškų prasileis greitas atakas. Pelno patys taškus, Janis iš pokrepšio per 2 sekundės gauna tą, kad gal nu, ant tiek drausmės nebuvimas. Ir, aišku, Indiana yra komanda, kuri daugam purto taškus šitame sezone. Geriausias polimas lygos okay, istorijoje. Jie gali tau purti taškus, bet jie tau purto taškus nu, ne, po tavo taškų per 2 sekundės. Ir aišku, nu, jau tiek susišvečia, kad gynėjai tą zoną, bet liko 2 minutės, pralaimim 4-6 taškais, turim jau gintis asmeniškai, bet koks tada yra sprendimas? Svičiolas su Bruku Lopesu. Turi ten Bobby Portis ant suolo, turi tu variantą. Ne, Svičiolas su Bruku Lopesu, kurį išsitraukė 2 kartus paėliui Tarisas Haliburtonas ir pribaigė rungtynės. Nu, sorry, aš džiaugiuosi, kad nelaimėjo komanda, kuri darė nusikaltimus prieš aukščiausio lygio krepšinį. Aukščiausio lygio variantas rytė. Tai tiek. Man esminis čia buvo šitų rungtynių dalykas. Kitas, Erono Nismito gynyba. Nu, gavo jis tų pražangų tokių ir blocking foul, kur truputį jam nepasisekė, bet kaip jis buvo atidavęs visą savo kūną gynybai, kiekvieną kontaktą prieš Janį atstovėt, būdamas už jį mažesnis, paskui, kai jam liepė presinguot nuo galinės linijos Lillardą, ar ten po susikeitimo Krisui Middletonui kamuolį išlupinėti iš rankų, ta prasme, Nismito gynyba buvo vienas įspūdingiausių dalykų. Jis aišku susirinko 5 pražangas. Šio laikiniai NBA, kur nu, neleidžiamas net ten handcheckingas ir dar žvaigždės protektinamos, tai nu, su tie kontakto sunku būtų likti be pražangų, bet manau, kad jisai su savo gynyba ir energija labai daug davė komandai. Kaip ir T.J. McConnellis, kuris garsėja galbūt tuo, kad yra toks vienas iš emocinių lyderių šitoj komandoj. Ne visada ten taškais ar asistais, bet vien jau iš tos emocinės pusės jisai labai svarbus, kad ir žaidžia ten tik tai 10-12 minučių. Tai va, tai aš labai džiaugiuosi, kad laimėjo Pacers, laimėjo krepšinis, kuris man arčiau sielos. Žaidė savo žaidimą. Ir dar giliai, nu... Ir netgi pasakyčiau, jie gynyboje buvo šitose būtinėse geresni nei dažniausiai būna, nes mes žinom, kad tai nėra gynybinė komanda. Tai tikrai taip, tai aš ir minėjau ir su Bostonu, akivaizdžiai matėsi, kad tai yra geriau pasiginta, negu jiems yra įprasta. Milesas Turneris, pavyzdžiui, bravo, ta prasme, turi Bruką Lopesą, turi Milesą Turnerį, ne? Abudu atrodo yra panašaus profilio žaidėjai. Rim protektorius, blokai, galimybė išplėsti aikštę. Nu, Brukui tas sekėsi labai vidutiniškai šitose rungtynėse. Manasas Turneris, 26.10 reboundų, 3 blokai,
ir pakankamai svarbių metimų pataikė ketvirtam kėliniui. Šiaip, matau, dar į suolą reikia atkreipti dėmesį. 43-13 Indianos suolas outscorino Milvokio suoliuką. Mm. Kas irgi mes esame kalbėję, tu irgi esi apie visokius bowl champus ir panašiai, ir kad na, to gylio tai komandai trūksta. Tikrai. Bet aš manau, kad turėjo daugiau minučių žaisti Bobby Portis. Dėl savo mobilumo, dėl savo kovingumo, jis žaidė vos 18 minučių, kai Brukas Lopezas žaidė beveik 40. Aš nesakau, jie gali žaisti ir vienam penkete pagal situacijas, bet manau, kad Bobby Portis turėjo žaisti daugiau. Kristas Middletonas gal sezono rungtynės sužaidė pagaliau. Nesakau, kad būtų laimėję su Portisu didesnė minutė. Middletonas pataikė svarbių metimų, kurie palaikė Baksus rungtynėse. Ketvirtam kėliny buvo keli jo tritaškiai. Vėlgi Deimas. Nu, 3 minutės fantastikos, 3 minutės šūdo. Tai vis dar nėra Deimenas Lillardas, kurio aš tikiuosi, jis, kokį aš norėčiau matyti. Jis tiesą pasakius pats irgi kalbėjo apie tai, aš esu netgi išsirinkęs kažkur čia jo citatą, besiruošdamas laidai, bet jisai trumpai tariant, kad ilgas sezonas ir sako, patikėkite man pačiam keista, kad mes turim 15 pergalių 6 pralaimėjimus taip kaip žaidžiame ir taip kaip aš žaidžiu. Nepataikau savo metimų, nepataikau savo tritaškį, bet patikėkit, viskas čia dar eina į gerąją pusę ir aš tikrais einu į porą. Tarp kitko, tos pasinys metas prieš Deimą turėjo, man atrodo, labai underrated epizodą gynyboj, kur Deimas veržėsi, atrodė, kad įveiks su tokiu mini eurostepu Nismitą, bet Nismitas išlaiko savo teritoriją ir priverčia Lillardą mes absurdiškai nepatogų metimą kairę ranką persikreipus. Aprasme, tikrai pamačiau tokios gynybos, kurio žmonės pasigena dažniausiai NBA lygoje, žiūrėdami reguliarų į sezoną. Tai va čia Las Vegase visai kas kita, visai kitas lygis. Ir verta pastebėti, kalbėję apie atsarginius, peiserių pagrindiniai žmonės nuo suolo, Meturenas, Nismitas turi plus 17, plus 16, kai tuo tarpu Cameronas Peinas turi minus 18. Taip, tai šitą irgi buvo užtrašęs. Bendrai Indianos atsarginiai turėjo plus 62, Milvokio minus 40 kelis, man atrodo. Gan daug, tikrai gan daug. Okay. Jau, tai pabaigai vieną medinį. Prašau. Ar žinai, kuris NBA žaidėjas šiuo metu yra pats nekenčiamiausias Gedimino Žemelio? Yra koks nors gudelis žaidžia? Obi Toppinas. Ryti, kas laimės NBA taurę pirmąją? Turbūt Lakers. Aš labai sirgsiu. Pragmatiškai reikia sakyti, jo, Lakers, bet sirgsiu. Aš labai sirgsiu už Pacers, aš tampu Tyrese'o Halliburtono numeris vienas fanų Lietuvoje. Aš, o, čilpikas šiek tiek. Greitų metų kursiu Tyrese'o Halliburtono fanų puslapį Facebook'e. Galėsiu būti vienu iš administratorių. Pamoderuosiu diskusijas. Bet kažkaip nestatau prieš karalių Las Vegase. Ypatingai dėl to, mes kalbėjom irgi apie, praėjusią savaitę pamenu, apie motivaciją, kurią tikrai turi LeBronas James'as būti. Kaip tu sakei, kad jam labai norėsis dar savo GO diskusijais rašyti pirmasis NBA taurės nugalėtas. Kur Jordano in-season titulai? Kur Jordano? greatest of all time. Tai pragmatiškai reikia matyti sakyti, kad Lakers'ai... Ir dar vienas jamas tikrai... Nestatys 2-3 zonos 20 minučių. Tikrai to nematysim. Bet aš norėčiau, kad bent jau būtų atkakli gera kova. Nu, aš manau, kad peiseriai... daug kas sirgs šiaip už peiseris, mėgstamas sirgti už underdogus, manau... Jie viską jau praėjo kaip underdogai. Su Bostonu be abejo turėjo namų aikštės pranašumą, nežaidė Kristapas Porzingis, tai svarbus vis tiek dalykai. Taip. Bet čia prieš Baksus pripažinkim... Favoritas buvo aiškus. Favoritas buvo Milwaukee ir jie jau 2 kartus laimėjo būdami underdogais. Matosi, kad jie labai pasitiki savimi. Man žiauriai patinka jų reakcijos nuo suolo į gerus epizodus. Ten tu jauti, kad tikrai yra komanda. Ja. Visi jauni, greiti ir vat galbūt tas greitis gali būti jų pranašumas, kas bus kažkiek nepatogu labiau veteraniškai Lakers komandai. Bet žiauriai smagu. Smagus dalykas tikrai tas in-season tournament. Fantastika. Ir finalo visi laukiam. Finalas iš šeštadienio į sekmadienį, berods. Tai 4, man atrodo. Teks nemiegot arba labai sunkiai keltis. Tu tikriausiai nemiegosi, tu mėgsti iki... Aš tą dieną turiu labai daug futbolo, baigsiu dirbti apie 12.
grįšiu namo jau pusę pirmos, išvešiu šunį jau pirmą, jau tas dvi valandas išlauksiu ir turbūt pasižiūrėsiu. Tiesiogiai. Ok, Ryti, dar vienas dalykas, kurį paprašiau tavęs pasiruošti ir ką mes padarysime šitoje laidoje, tai išdalinsime ketvirčio sezono apdovanojimus. Jau toksai gan įprastas dalykas, bet kokiam podcast'e apie NBA, kurį jūs klausote tikriausiai, ir įprastas darosi ir mums, mes tą darome irgi kelis metus šeilės, kas ketvirtuką apžvelgti esminius trendus gal tikriausiai lygus, ne? Nuo ko nori pradėti, nes aš taip aiškiai tau nepasakysiu, bet gali būti tiesiog geriausia komanda kol kas. Ir aš čia norėjau pasirinkti Minnesota Timberwolves. Nu, jų rezultatas geriausias. Jų rezultatas geriausias ir na, apie Bostoną ganėtinai aiškiai ir prišnekėta daug. Tiesa, apie Timberwolves irgi ne tai, kad mes nutilėjom paskutinius. Tikrai kalbėjom. Tiesiog, vėlgi, Rudy Goberas. Gal net labiausiai savo karjeroje dabar atrodo vertas defensive player. Labiau nei tada, kai gavo už Utah Jazz. Dabar neabejotinai, aš esu, kad mes išdalinsime ir standartinius, ir ketvirčio sezono, kad tikrai Goberas yra. Kol kas dėl to nėra jokių diskusijų net. Bet geriausia komanda aš vis tiek pasilieku prie Boston Celtics su Kristapu Porzingiu. Dabar pastaruoju metu jie žaidė be Latvijo, pralaimėjo ir tas vatinsizmono rungtynės. 15-5 rezultatas, bet kai aš juos mačiau visą sudėtim, man vis tiek tai atrodė geriausiai pasiruošusi komanda. Ir vis dar yra dabar visokių ten kalbų ir gandų, kad jie gali ieškoti variantų dar kažkaip stiprintis, dar kažkur mainytis. Nors aš nežinau, kiek ten jiem trūksta ir ko jiem dar tiksliai reikia, bet aš manau, jie geriausiai... Pagilinti suolą, ko gero, ar ne? Nors ir tie žmonės, kur atrodė, oi, čia per prastas toks Lukas Kornetas, nors galėjo Lukas Kornetas. Okay, kai Lukas Kornetas vat, jau svarbiose rungtynėse žaidė vietoj Porzingio, nu, man prastai tai atrodė. Nu, bet kai yra tai nuo suolo kylantis žmogus? Aš sutinku, reguliariam sezonui jis to padeda, play-off rotacijoje greičiausiai nebus, jeigu visi sveiki ir gali žaist. Bet dabar vat, nu, turėjo žaist vietoj Porzingio, nu, Pacers tose aukšto tempo rungtynėse man jis atrodo toks truputį... Retro krepšininkas, bet okei, man jie vis tiek numeris vienas. Denveris galbūt šitam pokalbėje, jeigu ne mėno, be Jamalo Murray. Jo, dabar jis grįžo, bet vis tiek buvo pralaimėjimų. Bet šiaip jo, gerai, kad paminėjai. Vertos paminėjimo komandos yra Orlando Magic, Sixers, Pacers labiau už in-season turnyrą. Ir Oklahoma Thunder, manau, irgi verti paminėjimo. Taip. Bet esame, aišku, apie tai kalbėjau praėjusiu laikuose. Gerai, blogiausia komanda, man atrodo, galim paspausti vienas kitam ranką ir Jordanui Pulu perduoti. Jie nėra blogiausi pagal rezultatą. Nėra. Detroitą blogiausia. Bet šiaip dvasiškai mes... Didesnio šūdo už Jordaną Pulą. Aš nemačiau, čiau. Ir kol aš gyvas, net už... Blem, už vadybą skirybas. Jordanas Pūlas daug blogiau. Jo, tai yra wow. Ir iš tikrųjų tai ne tik, kad kažkokios durni sprendimai, idiotizmas, nesiklausimas trenerio ant solelio, ten ir visa kita, kažkaip perdėtas mandrumas, bet jis tiesiog ir žaidžia šudinai. Yra 18 taškų, 3 atkovoti kamuoliai, 3 rezultatyvius perdavimai, 40% taiklumas bendrai, 29% taiklumas metant iš tritaškio zonos. Žaidėjas, kuris aiškina, kad čia yra mano komanda, džiaugiuosi, kad turėsiu savo komandą, jo, mano legacy yra saugus. Čia yra jo komanda, 3-17. Jo komanda. Kailas Kuzma, aišku, irgi geras veikėjas. Nu, bet jisai susikaupęs dar gali pažaisti. Bet dabar jisai išeina į Twitterį net savo neadekvačiais pareiškimais. Nu, kai tu jau pats apie save ateini parašyti, koks tu geras, o ne kažkas kitas apie tave rašo, nes, nu, aš nemačiau, kad Tarysas Halibartas rašyti apie save, koks jis geras. Nes kiti už jį tai parašo. Kai laikūsmai pačiam tenka ateiti ir pasakyti, kad aš čia vienas geriausių polėjų lygoje. Nu, ne, tikrai ne. Tikrai nežu. Ok, Ryti, geriausias naujokas žaidėjas pakeitęs komandą. Geriausias naujokas žaidėjas pakeitęs. Nu, ne naujokas, o geriausias žaidėjas pakeitęs komandą, tai yra, nu... Jam naujas sezonas komandoje, ar ne? Turiu kelis variantus. Porzingis aš Kristapas tikrai vertas. Bet aš dar norėčiau pavėti Dylaną Brooksą. O? Ne tai, kad jis iš žvaigždės kažkokį lygį kyla, bet nu, jis nuo visiškai į dugną, veidų į purvą kritusio žaidėjo, kurį žmonės išjokė. Memphis įspyrė, atsikratė, išmetė kaip mūsų iš barščių. Jo, čia jis mums kenkia kultūrai visai. Tampa žaidėjų, kuris Houstonui padeda laimėti rungtynių,
ginasi polime adekvačiai, žaidžia daug adekvačiau žaidžia nei Memphis, kai aš... Bekapina savo treštoką. Memphis Grizzlies dar prieš porą sezonais man būdavo vienas nekenčiamiausių žaidėjų dėl savo absurdiškų sprendimų, bandymų būti Jordanu, metimų pasirinkimas pasibūdavo labai negudrus. Yra, yra dar tas faktorius, kad būna negudrių pasirinkimų ir toliau pasi, tik reikia pripažinti, taikliau žymiai atakuoja iš tritaškų zonas, pavyzdžiui, kur jis mesdavo tos... Jis gal labiau pradėjo suvokti savo vertę, kuo jis gali būti naudingas komandai, kad, nu, jis neturi būti 25 taškų vidurkio žaidėjas. Visų pirma, tai yra krepšininkas turintis all defensive team potencialo savyje. Tikrai taip. Ir čia, man atrodo, jo yra pagrindinis dalykas, o visa kita ateina natūraliai, kalbant apie polimą. Ir aš vis tiek galvoju, kad jiems ta patirtis Kanados rinktiniai labai daug davė. Tu žaidi prieš jį gildus. Istoriškai visi, kurie pažaidžia FIBA čempionate vasarą, didžioji dauguma, atsiprašau, krepšininkų grįžta su geresniais sezonais NBA lygų. Net ir Haliburtonas tas pats, ta įrodinėja teorija. Blogiausias žaidėjas pakeitęs komandą. Be Jordano Pulo. Ai, be Jordano Pulo. Be Jordano Pulo. Be Jordano Pulo mes jau. Neįspėjo, ne? Nes aš, ne, aš esu pasižymėjęs irgi Jordano Pulo. Nu, žinai, čia labai lengva būtų pasirinkti dar kažką iš tų malkų. Norėčiau pasakyti tiesiog, nu, tu gal negali teisti sveikata yra sveikata, bet kol kas tragediją mes matėm tik iš Bradley Beal, ar ne? Tos trečiosios poliminės superžvaigždės. Jis nežaidžia iš esmės, o dar tai nėra krepšininkas, kuriam 35 metai, jam, aš nežinau, net ar 30 yra Bradley Beal, gal kokie 29. Patikrinsi mano informaciją. Pakelsiu archyvus. Pakelsiu archyvus. Ir, na, gazdant tendenciją ir paskutiniai sezonai ir Wizards komandoje jo buvo tokie truputį nusėti traumų, tiesa mes ten iki galo nežinodom, ar tai yra rimta trauma. Trackis. Mes iki galo nežinodom, ar tai yra rimta trauma, ar tiesiog jei palieka ilgiau ant suolo, nes Wizards neturi jokios motivacijos laimėti rungtynių ir geriau žaisti be bylo ir pralaimėti kuo daugiau. Bet dabar, nu, tendencijos nekokios. Aš gal taip pritemčiau Cameroną Payne'ą, kuris buvo... Nepatinka, kaip Milwaukee atrodo. Jis buvo užsirekomendavęs Phoenix'e kaip žaidėjas keičiantis Chris'ą Paul'ą. Kai Chris'as Paul'as buvo traumuotas, tapdavo ir starto penketo žaidėjų, padengdavo ten 30 minučių. Milwaukee Bucks su jo minutėmis gynyba dar labiau suprastėjo. Su Damien Lillard'u peršas išvados, kai jis nelabai ir gali žaisti vienam penkete ketvirtuose keliniuose. Per mažas. Ir kol kas aš netgi sakyčiau, kad jo produktyvumas ir efektyvumas polime yra nuvilėtis. Jis nu, pasirašytas iš esmės kaip šešto, septinto žaidėjo. Šeštų galbūt reikėtų laikyti Portisą kaip priekinės linijos žaidėjo, bet Cameronas Payne'as irgi kažkur ten, nu, man jo žaidimas neimponuoja kol kas šiais metais. Išskirtinio metimo savininkas Cameronas. Irgi įdomesnė ta technika. Ok, procentas nėra labai blogas, netgi sakyčiau gal pakankamai geras, jeigu kalbėsim tik apie tritaškius, bet gynyba su juo aikštėj tampa dar blogesnė nei su Lillardu, tai yra kaip yra. Ok, mažiausiai laiko praleisime Nikola Jokičio apdovanodami sezono MVP kol kas. Ačiū. Ačiū, kad apdovanoji. Least valuable player dar aš esu išsirinkęs rytį, nežinau ar spėjai paskaityti, aš čia paskui papildžiau dokumentą mūsų laidos. Jamesas Hardenas už tai, kad parazitavo Filadelfijoje, stabdė jiem planus, atvažiavęs į Clippers, nu dvi savaitės čiukinosi tik tai. Clipperiai rinkos pralaimėjimus, kol galiausiai išsičiukino. Pradėjo žaisti. Tai prasus, dabar jau pradeda žaisti, bet jisai vienai komandai truputį sugadino sezono ir prieš sezonio ir kitai komandai dar pagadino visą vaidą. Fixers nesugadino, jis nieko pagerino situaciją tikriausiai. Bet, turbūt, bet nu kaip, nu, ar gerai tau eiti į sezoną, žinant, kad tavo klube yra žvaigždė su kontraktu, kuri netvažiuoja į stovyklą, kuri nebenori žaisti, kurią išmainyti nėra lengva, nes norinčių priglaus nebėra daug. Labai labai ačiū rytį. Žvaigždė, kurią nori išmainyti nėra kam, norinčių priglaust nėra labai daug ir žaidžia nuvilinčiai, yra mano least valuable player lygiai taip pat, Zekas Lavinas. Okay. 21 taškas, 5 atkovoti kamuoliai, 32 pernai. 33 procentų pataikymas iš 30 zonas, kas yra blogiausias rodiklis jo karjeroje. Čia kalbant tik tiesiog apie plikus skaičius ir ką mes matome aikštelėje,
Aš jau nekalbu apie siaubingą gynybą Zeko Lavino, kaip jis laiką. Praėjusią savaitę aš šnekėjau apie komediją, stebint, kaip jisai bando Duncaną Robinsoną, jis net nebando jo vaikytis, nes jis nesupranta per 3 sekundės, jis pamiršta, kur jisai yra. Bet dar yra, aišku, visos užklasinės veiklos, tai yra gana aiškus noras nebebūti Čikagoje, kas gal yra tvarkoja, ir Čikaga ten jo nebūtų nori, bet tai yra labai keista situacija. Jis net nežaidė. Jis nežaidė, jis dabar tarp kitų iškrito 3-4 savaitėm iškrito dėl traumos. Okay. Bet iki traumos irgi buvo labai negažka. Met naujokas kol kas yra Četas Holmgrimas, neabijotinai. Nu kaip, faktai. Neabijotinai čia per drąsiai gal sakau, nenuvertinu aš Viktoro Vembajamos. Ne, gerai, kol žaidžiu, kas kinas, yra, jeigu šiandien. Bet Četas Holmgrimas tikrai yra wow. Ir metų trenerių kol kas. Ką rinktum ryti? Aš... Market Dagnolta arba... Arba Orlando Magic, aš galvoju, da General Mosley galima. Mosley gali būti, jo. Tarp šitų trijų, Dagnoltas, Finšas, Mosley. Gal taip, šitus tris yra suištrašinti. Aš gal vis dėlto... Vieniu, ką pasakau, kad mes išmokom tarti ir žinom, kas yra Oklahoma City treneris, pagaliau per 5 metus jau ten treniruoja tikriausiai. Jis daugiausiai galbūt turi to tokio... darbo developing jaunų žaidėjų. Aišku, Orlandas irgi jauna komanda. Minnesota irgi jaunimo turi, bet vis tiek Minnesota tu jau žiūri, kad ten yra 3 All-Star kalibro žaidėjai. Tai aš gal balsuočiau už Marką Dagnoltą, bet gerai, kad paminėjai Mosley iš Orlando, nes praeitą sezoną jau matėsi jų potencialą, šį sezoną dar laipteliu aukščiau. Ir talento prasme, ko gero reikia pripažinti, yra truputį mažiau to talento, negu su kuo Markas Dagnoltas gali dirbti. Ar ne? Taip, jie neturi vienių tokio žvaigždės kaip Shai Gilgeous-Alexanderis. Bet kita vertus, Markas Dagnoltas dabar dar ir menedžina situaciją, vadinkim taip, už krepšinio ribų. Joshua Giddey. Ir vis tiek sugeba aplink turint visą šitą debesį toliau žaisti taip kaip žaidė ir laimėt pakankamai rungtynių. Tai. Visi trys, manau, savaip verti. Aš už Marką Dagnoltą. Aš čia malu Mosley atiduočiau. Geriausiai besiginantis, mes jau kaip ir užsiminėm, nu tikrai, Rudy Gobert'as aukščiausią lygį demonstruoja ir Chrisas Finčas, jo treneris, taip pat pasakė, kad, nu, aišku, čia natūralu treneriui sakyti, bet reikia ir sutikti. Tai yra, ko gero, geriausiai, kiek jisai ir Finčas sakė, kad geriausiai, kaip jisai yra matęs, kaip žaidžia Rudy Gobert'as, kad šitie metai yra taip. Tiesą pasakius, iš tokių anekdotinių įrodymų, netgi poliminių highlightų, Rudy Gobert'as, mes matome kartais užsisylina žmogų, gauna pasą, kai jam reikia duoti pasą ir užsibaigia iš pokrepšio, kas kaip jam yra viskas, ko tik tais ir gali prašyti iš jo, o gynybo yra... Jo, aš sutikau, kad tai kol kas turbūt yra geriausias Gobert'as, kokį mes esame matę. Nenuvertinant jo neblogų sezonų Utah Jazz, bet man jo tie tuo metu Defensive Player of the Year apdovanojimai atrodė truputį pervertinti. Nes jis būdavo apdovanojimas grinai už blokus, už deflectionus, bet tuo pačiu būdavo atakuojamas ir tarkim, kai susitikdavo su Nikola Jokičiumi, ten tie serbo pick and pop'ai jį išvarydavo iš proto. Šį sezoną kol kas Nu, jis atrodo man kažkoks, nežinau, ar mobilesnis, ar taip tas jo toks lateralinis judėjimas kažkiek geresnis, ar jisai vasarą kažkaip kitaip dirbo, nu, čempionatas su Prancūzija buvo trumpas, gal tas padėjo, nežinau, bet tikrai man kol kas tai yra geriausias Gobert'as per visą karjerą. Okei, judame toliau, aptarkime savaitės rungtynės, abu, man atrodo, praėjusią savaitę tiesiog sakėm, kad žiūrėkite Kingsus ir Pelikanus, ar tu buvai išrinkęs kažką? Aš siūliau pažiūrėti Gobero ir Vembanijamos, dviejų prancūzų Eifelio bokštų rungtynės. Goberas uždominavo. Goberas visiškai dominavo tose rungtynėse. Vėl tai yra labai tokia, nu, kaip specifinė dvikova, kuri nėra tiesioginė, nei Goberas paustina nugarai krepšį, nei Vembanijama prieš jį gynasi, abu labiau turi užduotis uždengti baudos aikštelę. Ir Gobert'as tą darė daug geriau ir skaičių prasme vos net dvigubai geresnės rungtynės sužaidė už jaunąjį prancūzą. O ką buvai pasirinkęs nežiūrėti? Nežiūrėti, aš buvau pasirinkęs vienas iš tų šlakinių rungtynių, kur Detroit'as žaidė, tuo aš tau priminsiu. Kur... Ai, tai Grizzlies Pistons aš buvau pasirinkęs, tu gal kitas buvai pasirinkęs? Aš tau tuoj priminsiu tiksliai, sekundę palauk. Bet pakalbėk apie savo... Ne, tai aš Kings Pelicans buvo rungtynės, kurie žiūrėti. Pasiteisino.
Pasiteisinu. Geros rungtynės, aš atakuoju 4 iš 5. Kol kas 80% mano taiklumas. Bulls Hornets buvo mano mėgstas, kurio siūliau nežiūrėti. Bulls laimėjo 111-100. O Grizzlies Pistons gal greitai pažiūrėti, nes aš tikrai nežiūrėjau, tai net nežinau. Grizzlies Pistons. Memphis iškovojo pergalę Detroite, motorų mieste 116-102. Uf, skamba fantastiškai. Šią savaitę... Desmondas Beinas Cam 9 sukratė. Jo, čia buvo, tiek gal buvo ir įdomumo tos rungtynėse. Šią savaitę, vyručiai ir merginos, žiūrėkite iš šeštadienio sekmadienį. Finalą. Turėsime NBA taurės finalą, čia nėra ką pridėti ir atimti. Tikrai kol kas viskas taip gerai nuteikė. Visi išsisklaidė tie tokie... kritiški pasisakymai, kad ar žaidėjom rūpės, ar čia bus įdomu, ar bus svarbu. Įdomu, svarbu, gražu. Finalas Las Vegas'e, manau, bus įspūdinga naktis, tai be abejo žiūrėkit tas rungtynės. O paskui jau grįšim prie įprastinės reguliarkės. Bet yra šiek tiek apmaudu, kaip tu ir sakėjai, į Las Vegas'ą persikėlus, kad tie fanai, na nėra tie krepšinio fanai, atvinkę, nėra tos, kad... Yra, bet man tai tuo pačiu kažkiek primena ir, pavyzdžiui, mūsų Eurolygos finalo ketvirtą. Kur okei... Okay, bet mūsų keliauja ten vis tiek tūkstančiai atvažiuoja. Bet palauk, tai kas patenka į tą finalą? Ne, patenka Madrido Realas, 100 pensininkų, patenka Monako, 20 pensininkų. Nu ir nėra jokios atmosferos, tai Kaune, pavyzdžiui, finalo ketverto visą atmosferą darė vienos komandos fanai, Pirėjo Olimpiakos. Ir jeigu dar Olinė būtų patekę, tai neš vis būtų... Ja, būtų bibliotekoje atmosfera. Ok, ir nežiūrėti, kviečiu jūs iš ketvirtadienį, penktadienį vyks rungtynės tarp komandų labai besistengiančių laimėti, tai yra Utah Jazz ir Portland Trail Blazers kapelos. Neblogai, neblogai. Pasisaugokit netyčia, neįsijungkit, jeigu naktį nesimiegos, užsiblokuokit link pesą, gal nusikencelinkit vienai nakčiai. Man belieka... Ryti, priminiai savo nusikencelinimais, ar bus tai blogai kaip Žalgiris ir Berlyno Alba? Ne, tai blogai niekas nebuvo. Tai blogai niekas. Tai yra blogiausia, kas nutiko mūsų planetoje. Ryti sakė, nežinau, ar žiūrėjote, mes tada apie NBA krepšinį, tai gal jūs Eurolygos nelabai žiūrite. Ne, tu tą prasmevo. Ryti sakė tuo metu į eterį, kad prašau sudeginti šitų rungtynių įrašą. O mums jos rodo dabar, tarp kitko, čia prieš mus yra ekranas, kur rodo iš Mercedes-Benz Arenos šitą... Neištrynė iš archyvų rytį, kaip jie... Nusikaltimo prie žiūrovus krepšinio pornografiją. Ok, kuo siūlai nežiūrėti šią savaitę? Tavo pasirinkimas, aišku, yra... Galim ir palikti, vėliai nesikankinti, matau, kad čia dabar skrolini. Nu, ta prasme, Jonės, tu pasirinkai realiai akivaizdžiausia, paprasčiausia. Atleisk. Tai gerai. Tiesiog nežiūrėkit. Tiesiog nežiūrėkit, jūtos jazz ir polino trinidės. Dvigubai užtvirtinam, nežiūrėkit rungtynių. Ant suolo, be Kauno Žalgirio ir Berlyno Albos rungtynių, ką mes sadinam ryte? Adrianas Griffinas jau aišku už ką. Tai buvo išdėstyta. Ir dar vieną tų pačių rungtynių, gal tokį netiesioginį dalyvį nori pasidinti ant suolo. Reggie Milleris. Oi, aš jį galėčiau, aš negalėjau klausyti. Reggie Milleris, vienas blogiausių komentavimų, ką esu girdėjęs pastaraisiais metais. Visada, kiekvieną kartą gerai Reggie Milleris. Ne tai, kad čia aš laikau save labai, labai visų mylimų ir gerų komentatorių. Reggie Milleris yra legenda krepšinio, taip. Bet ką jis išdarinėjo šią naktį eterį. Pertraukinėje, rėkė ten, staugė, bajerius kažkokius numeta, nieks nesijokė. Prasti visi. Tai Doris Bark vis bando užmest kažkokį bajerį, jinai nereaguoja. Jis nutraukė, Maikas Brynas nori play-by-play kalbėti, Milleris nutraukė, kad pasakytų kažkokie bevertę įžvalgą. Ir tavo balsu, ir rėkė, ir aš nežinau, kuo jisai, kodėl jis taip jautis, gal to, kad Pacer žaidė buvo ten jau ekstra užsihypinęs, bet šiek tiek, man dažniausiai nėra svarbu, kas komentuoja rungtynės. Kai labai gerai komentuoja, tada labai puiku, vat, kaip esu gyręs J.J. Redikas su Richardu Jeffersonu. Bet net kaip ir kažkas prasčiau ar silpniau, nepasiruošęs, man netrukdo žiūri rungtynės, bet aš su ausinėm lovoj žiūriu ir jisai ten rėkia. Pasakė Maikas Brynas, Brukas Lopes buvo labai arti bloko Haliburtono flauterio, ten vat per tiek. Ir Maikas Brynas numetė pakankamai, sakyčiau, solidų pokštą, sako, jeigu nebūtų šįryt nusikirpęs nagų Brukas Lopes, būtų blokavęs. Ir Reggie Milleris taip žvegdavo staugas, o tai iš kur tu žinai, kad jis nekirpo nagų?
Jo. Tiksliau. Redži. Pasakė, tavo kolega pasakė gerą bairį, nebebuvo būtina tau. Jo, nereikia čia pridėdinėti. Parodyti, kad ir tu gali gerą bairį pasakyti. Ne, buvo prastai, iš tikrųjų buvo prastai. Tai, tai tiek. Tegul pasėdi. Aš noriu pasodinti Dallas Mavericks ekipą. Šią savaitę jie žaidė su Oklahoma City Thunder. Visa komanda su nimi. Nu tiesiog visa komanda. Jo, nu, turėjo minus 24. Tada laimėjo atkarpą 30-0, didžiausia atkarpa, stipriausia atkarpa Dallas Mavericks istorijoje. Turėjo plus 6 ketvirto kėlinio gale ir sugebėjo vis tiek pralošti. Nu, negalėjo turėti atkarpos 30-0 ir nelaimėti tada. Negalėjo. Čia štai kaip neužsibaigti po figieno paso, neužsibaigti. Net įsirašė į istoriją. Jo. Čia yra Arvidas Sabonis pro nugarą pasas Einikiui ir Einikis iš to krepšio nepataiko 95 metais. Taip, būtų. Nu ir galime klasikėlę, tie teisėjai, kurie davė taimautą, kai Lebronas prašo taimautą, kai kamuolys yra niekieno. Tai padirbėta to istoriją. Tiesa, aišku, kaip ir jau minėjau, vis pirma, Kevinas Durantas sakė, kad vienas iš švilpukas per 48 minučių rungtynės nieko neaiškia. Ir dar NBA lyga išleido tą taip vadinamą LTUM, Last Two Minutes Report, kurie išanalizuoja klaidas arba neklaidas, kurios buvo padarytos per paskutinės dvi rungtynių minutės. Ir ten buvo užfiksuoti trys švilpukai Phoenix'o naudai, kurie realiai neturėjo būti švilpukais. Tai, žinote, dievas įrodė, balansas. Bet jeigu tada buvo dar trys blogi švilpukai, tai jo labiau sėdė ant solo. Nu taip, taip, jo, tai iš viso keturi prasti švilpukai, jo. Čia, man čia yra svarbu, ar už Lakers ar už Suns, bet jeigu blogi švilpukai, tai blogi švilpukai. Okei, žiūrovų klausimų rubrika. Ryti, netgi iš dviejų savaičių atgal buvo tavo adresuotas klausimas ir aš nežinau, kaip veikia fantasy, gal ten situacija keičiasi greitai, ką tu ten turi komandai, ko neturi, matyti, ten gali mainyti tos žaidėjus kiekvieną dieną tikriausiai. Žiūrėjau, apie kokį fantasy jūs kalbu. NBA, tikriausiai, nes tavęs klausia slogutis. Norėčiau, kad Rytis paaiškintų, kaip pas jį atsidūrė du baltašikniai amerikiečiai. Ai, taip. Čia mes apie salary cap game kalbam, nes aš žaidžiu ir tą... Ai, taip, draftai, tu man sakėjai, kad tu mus turi updateinti kas savaitę, kurioje vietoje esi Lietuvoje ir Europoje. Pažiūrėsiu dabar. Tiesiog, kai in-season turnyras vyko, tai nesiskaičiavo į tą salary cap game, tai čia iš esmės kaip tokia pauzė turėjo. Jo, tai kol žiūri kerojo vietoje, esi tuo pačiu pasakok, kodėl du baltašikniai tavo. Papasakosiu, turėjau Wade'ą iš Cavs'ų ir Zeką Collins'ą iš San Antonijaus. Klaida yra ištaisyta, matyt kažkurį vieną vakarą labai pavargęs stačiau sudėti ir mažai... Nepastebėjai, kad jie balti. Ne, nu mažai biudžeto buvo likę ir jau reikėjo užsipildyti kažkuo pigiai. Baltosiamis šiukšlėmis. Ir užsipildžiau, dabar tokių klaidų pas mane komandoje tikrai nebėra. Dabar pas mane komandoje yra Ruddy iš Memphio, yra Francis Wagneris. Grįžtant prie baltašiknių, mes... Francis Wagneris, nežinai, didžiausias iš baltų. Embargą uždėjo tik tai baltiem amerikiečiam. Europiečiai galima. Ruddy, Francis Wagneris, Tyrese'as Maxey, Shaedon Sharpe'as. Nereikia čia visos komandos. Desmondas Beinas, nu tai čia nedaug. Nu, Jaylenas Saksas, Tristanas Thompsonas, užbaigti viską pigiai, Reggie Jacksonas, Janis Antetokumpo ir Chedi Osmanas. Tu kiek čia, 8 tai pabūna komandoje? Nu, tai starto penketą leidi ir kiti ant suolo, ir tu rotuoji, ir kapitoną permetinėji, ir vice kapitoną. Pirmas sezonas šitas yra NBA apsi, nes šiaip NBA fantasy yra populiarus drafto principu, drafto lyga su draugais. Tai. Okay, Rytį, kelintas Lietuvoj ir Europoje? 35 esu Lietuvoj. Pakilai, man atrodo, buvai 44. Kažkas to, 35 vieta Lietuvoje, fantastika. 667 vieta San Antonijaus Spurs globalioj lygoj. Visame pasaulyje 15195. Manau, kad neblogi skaičiai. Nežinau tiksliai, kiek žmonių žaidžia. Jo, va šitą būtų įdomu sužinoti. Jo, bet daugiau tų klaidų tikrai nedarysiu su tais raiščius nuo prakaito užsidedančiais po darbų į rungtynės atvykstančiais atletais. Crash Bash mūsų klausė, jei Jonas Valančiūnas su Domantu Saboniu susikeistų komandomis. Jie žaistų geriau ar blogiau. Aš Domantui Saboniui leitinkantį yra. Aš nežinau, jie žaistų taip, kaip žaistų. Jie gal žaistų, kaip žaistų, bet ar jų komandom būtų geriau, čia įdomesnis kampas.
aš manau, kad jų komandom nebūtų geriau nei vienai, nes... Šiaip Domantą Sabonį dar sunkiau įsivaizduoju su Zionu Williamsonu, tai... ir jam reikia kamulio, ir negali turėti kamulio su Ingramu, CJ McCollumu ir Zionu Williamsonu. Ir JV, kaip bebūtų, geriau metą tritaškį. Taip, jo. Kaip bebūtų keista. O JV atėjus į Kings, kur labai svarbus yra tie visi aukštaugio handoffai, kur Sabonis ten kūrė. Taip. Nu tai tada jau Mike'ui Brown'ui reikėtų visas savo schemas išsimesti šiukšlių dėžę. Ir daug ir greitai bėgti reikia įvykti. Ir žais visiškai kitaip. Tai niekam nebūtų gerai. Niekam nebūtų gerai. Niekam nebūtų gerai. Saulius mūsų klausia, ką per naujas? Namie mišrainė, koks nors kepsnys, žuvis, gėrimai. Dviesę su mylimąją tik tais būsite. Ir šuo. Dėkui, kad pakvietei. Antra... Tai pala. Dėkui, kad pakvietei. Tu ką? Nežinau, nieko neturiu planų jokių. Aš kažkaip jau seniai... nieko nešvenčiu. Na prasme taip, kad ten planuotis, eit kažkur pas kažką... Ką tu, Donce? Neturi planų? Kaip pasirytę, ne? Tiesiog namie pasižiūrėt filmus, kažką NBA, kokias rungtynės bus. Okay. Gerai pavalgyt. O kita, vat man po naujų metų, kitas rytas yra man pats geriausias, nes tada įsijungi Premier lygą. Visą dieną sausio pirmą Premier lygą. Guli lovai, Premier lyga. Ko daugiau gali reikėti? Su tuo pavalgymu tu man priminėjai, kad aš gausiu tokią per kučias, gausiu marinuotą žuvį tokią. Dievo, kaip pasilau, kokia bus skani. Fantastinis ten yra receptukas. Labai gerai pakankamas lygis acto, kas man yra labai svarbu. O, Jezus, svagunėliai ten tiesiog mane... Pradėjo seilės kauktis. Antrą savaitę išėlės mūsų kažkas klausia, ar dabartinis Žalgiris laimėtų Eurocupą. Aš neįsivaizduoju, tai prašau atsakyk. Aš nežinau, kas tam Eurocupą... Nu, ta Paris basketball ekipa, kur čia neseniai lankėsi Vilniuje ir prieš ambasadorių... Gerą šau turėjom. Prieš ambasadorių klubą. Užtikrinta pergalį iškovojo, man jinai atrodo labai galinga. Jinai vos ne Monako lygio, už Asvelį stipresnė, tai sunku būtų, ypač dabartiniam Žalgiriui su traumom, visam problemom, bet gal jis žais Samneris, gal atvyks dar naujokas naujų metų, tai ta Žalgiris irgi turėtų būti geresnis nei šiuo metu. Ir net dabar lentelį galėtų būti geriau, jeigu vieną iš ten kelių tų pabaigų jie būtų laimėję. Kiek atsimenu, per septynas rungtynės yra kokie penki pralaimėjimai, bet jie galėjo būti ir penkios pergalės iš per septynas. Jeigu taip apie Eurocupą kalbėti ir pajėgumą Eurocupą, tai Žalgiris tikrai yra pusfinalio, ketvirto komanda. Greičiausiai, sakyčiau, ir finalo, bet Paris Basketball, man atrodo, šiuo metu geresnė komanda šiek tiek. Ir jie akivaizdžiai yra geriausia Eurocupė šiuo metu. Albertas mūsų klausia, ar pajudinamas yra 100 taškų rekordas ir kas iš esamų žaidėjų turi didžiausią Game House to potencialą. Kad pajudinamas, man atrodo, yra neabijotinai, su taip, kaip yra mėtomi tritaškai šiais laikais, tikrai esmė, jis yra pajudinamas. Jis yra pajudinamas, bet norint jį pajudinti, reikia grinai ties tuo susikoncentruoti ir labai tuo užsiimti. Ir kažkas turi to labai norėti ir jo komanda to labai norėti. Arba tada turi būti kažkaip sukristi, kad tai yra atkaklios rungtynės, kur dar tau ir reikia žaisti visą laiką, kaip mes žinome su Kobe's Bryant 81 taškų, ten reikėjo, jie dar trečiam kelinį, ten minus 15 turėjo, gal kaip Bryant reikėjo purtyti ir purtyti tos taškus. Tai ten vienas nešė komandą su Benami žaidė komandai. Krisas Nimas ir Smošas Parkeris. Smošas Parkeris, man atrodo, kalėjime dabar. Aš nežinau, gal, bet žaidė tikrai Lakeriuose. Ir Krisas Nimas žaidė. Bet manau, kad yra pajudinimas, tai panašiai ant to žaidė, kiekgi, ten 72 berods Bostonui pralaimėtos rungtynės sukratęs Devinas Bukeris prieš keletą metų. Ir ten minus 15, minus 20, bet komanda visa kūrė ant Bukerio. Aš nežinau, susigalvojęs, ką nors, tarkim, žaidžia Sixers prieš degradus kokius Vašingtoną, Joelis Embiidas nusprendžia, kad šiandien pakartos Wilto Chamberlaino rekordą ir įtikina visą komandą ir Nicką Nurse'ą, kad bus užduotis šiandien yra 100. Nu, tai turbūt yra įmanoma padaryti. Jo, nes žmogus, kuris dar ir labai gali įsivaizduoti, kad jis baudų kokius 25 gali išmesti per tas rungtynes. Metimai visi, jo, šiaip labai įdomus ir geras pasirinkimas. Reikia tada dažnai ignoruoti, negalvoti apie pataikymo procentus ten.
išmes 70 metimų, pataikys 28, išmes dar ten baudų kažkokį skaičių. Nu, aš labiau įsivaizduoju, jeigu bus 100, tai bus efficient gan tas 100. Esmė ta, kad natūraliai žaidžiant, niekas nesurink 100. Tam jau reikia per prievartą daryti tą 100. Tam reikia tikriausiai trečiam kelinį pabaigoje turi kokias plus 10, tai dar ar plus 15, tai dar reikia žaisti. Ir tavo asmenį žaidėjas yra surinkęs kokius šiam 5 jau, šiam 8, prasideda ketvirtas kelinys, porą tritaškių, turi 74 ir tada pradedi galvoti, blemba, nu čia yra šansas visai sulupti. Tai kažkas vat, įsivaizduoju tokią teoriją. Ok, tiek. Viskas? Jo. Ačiū Jums labai, ačiū, kad žiūrėjote. Klausimus visą laiką mums galite siūsti Instagrame. Pirkite sporto laisvalaikio prekes sportuvės.lt su kodu 3GUBAS15. Gerkite nealkoholinį švyturio ekstra ir ate, susitiksim kitą savaitę. Iki. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Švyturys ekstra, nealkoholinis. Gyvenimui su daugiau skonio.